Saulė ir mėnulis. Seniai, seniai, kai dar žmonių nebuvo, gyveno mėnulis ir saulė. Gyveno šviesioje pilyje ir vienas kitą labai mylėjo. Begyvendami susilaukė ir gražios dukters. Dukteriai davė Žemės vardą. Gražiai augino saulė ir mėnulis mažąją žemę. Prieš miegą supavo, lopšines dainavo. O kai mergaitė paaugo, pati linksmai dūko ir žaidė. Daug metų mėnulis su saulė gražiai gyveno. Bet vieną dieną ėmė ir susipyko. Tu tokia karštuolė, kad aš negaliu su tavimi gyventi. Jeigu nekeisi savo būdo, aš tave pamesiu. O tu toks šaltas kaip ledas. Jei ir toliau toks būsi, mudu negalėsime gyventi. Galime ir skirtis, bet duktė liks pas mane. Na jau ne, dukters aš tau tikrai neatiduosiu. Ji negalės gyventi su tokiu šaltuoliu. Ilgai juodu ginčijosi ir nesimatė ginčo galo. Pagaliau nutarė prašyti Perkūno, kad surastų teisingą sprendimą. Perkūne, štai aš susipykau su mėnuliu ir negaliu kartu su juo gyventi. Jis toks šaltas, kad mane net šiurpas purto. Noriu su juo skirtis ir manau, kad mūsų duktė Žemė turėtų likti su manimi. Ne visai taip. Tai aš susipykau su saulė ir negaliu kartu su ja gyventi. Ji tokia karšta, kad mane prakaitas muša. Noriu su ja skirtis, o mūsų duktė Žemė lai lieka su manimi. Abudu kalbate niekus, bet jeigu taip norite skirtis, skirkitės. Tik jūsų duktė Žemė negali priklausyti nei vienam. Todėl bus taip. Saulė saugos judviejų dukterį dieną, mėnulis naktį. Suprato abu, kad Perkūno sprendimas teisingas ir šventai įvykdo. Nuo ryto iki vakaro saulė žiūri dukterį Žemę, o nuo vakaro iki ryto mėnulis ją globoja. Kai mėnulis kur nors išvyksta, tada Žemę prižiūri jo seserį žvaigždės.